biržų krašto žmonės. Jūs neįsivaizduojate, kiek daug žmonių kūrė šventę ir stengiasi, kad kiekvienas toje biržų miesto šventėje atrastų sau ką nors malonaus. Taigi aš sveikinu visus su biržų miesto švente ir linkiu, kad jinai išsipildytų, kad kiekvienas biržietis rastų tai, kas jį nudžiugintų. Tegul šventė mus sujungia. Sveikinu visus biržų krašto žmonės, čia gyvenančius, į gimtinę sugrįžusius iš kitų miestų. Linkiu visiems, kad jums nepritrūktų nuoširdumo dėmesio mūsų kraštui, taip pat ir išdidumo Radvilų, bendrystės jausmo. Sveikinu visus ir linkiu kuo gražiausios miesto šventės, gerų įspūdžių ir sugrįžti į mūsų kraštą. Nuotaikos labai puikios, nes po metų pertraukos, po šitos didžiosios COVID-o bangos, vėl bėgikai susirinka į biržų šventę, kartu ir į biržų bėgimą. Tai biržų bėgimas yra tampa jau tradicija ir neatsiejama nuo biržų miesto šventės, tai aš labai džiaugiuosi, kad sportininkai grįžta, bėga, renkasi distancijas. Tikiu, labai giliai tikiu, kad tas bėgimas išliks ir ateityje. Nuotaikos puikios, dalyvauju trečią kartą jau biržų bėgime. Visada pačios geriausios nuotaikos, oras, nuostabus, žiauriai patinka. Mieli biržiečiai, kad ir kur esate išsibarstę, kad ir kokioj Lietuvos ar užsienio valstybei, kviečiame nors kartą į metus sugrįžti tos biržus, išbandyti save sportiniai rungty, pasigrožėti jais ir pasimėgauti visais teikiamais malonumais.